Jūs sveikina bitininkas Chamas, biškį chuliganas iš Dūzgėlyno. Na ką, šiandien vėl rankelių šou. Atėjo laikas dar vieną detalytę į savo didelį puzlą padėti. Praeitam filmuke pasakojau, kaip skaičiuoju perus. Dabar apibendrintai papasakosiu, kada aš juos skaičiuoju, kodėl ir kokią iš to gaunu naudą, kaip tais duomenimis vadovaujuos. Kaip jau minėjau, šiemet taip susiklostė aplinkybės, kad tapau pedagogų, ne tik metodininkų, bet ir praktikų. Tai vat tą metodiką dėliojam į kažkokius rėmus, pradedam nuo paprastų apibendrintų dalykų, o po to galbūt dėliosim, narstysim atskirus aspektus iki kaulelio, ir galbūt netgi tos gilesnius dalykus irgi paviešinsiu. Nėra tai jokia paslaptis iš tikrųjų, negaila, bet tiesiog nežinau, ar turėsiu norą užsiimti tais filmavimais ir panašiais dalykais. Ar tiesiog nuspręsiu, kad pakanka tiek, kiek pakanka. Kas norės susiras ir patys. Nes nėra čia nieko sudėtingo, visa ta mano sistema, kurią aš naudoju, padėlioju, atskiri aspektai yra viešai prieinami, jie nėra kažkokie išradimai ar kažkas tai ypatingo, tiesiog jie yra išmėtyti kaip atskiras detalytas, kažkaip niekas, bet taip kaip aš tokiu pat būdu nesulipdė į tą visumą. Galbūt į kitokią savo visumą sulipdė, bet aš savo tokią sulipdžiau visumą. Galbūt yra kažkokių ir būtent mano naujadarų. Negaliu to pasakyti, niekad savęs taip jau čia nekontroliuoju. Netikrinu, kad būtent aš taip sugalvojau ir kad niekas iki manęs nesugalvojo, žinai. Tokių dalykų netikrinu, bet galbūt kažkurios dalykus kitų rakursų pažvelgiu ir kažką kitaip darau. Galbūt ir yra kažkokių čia ir originalių dalykų. Nesmė visą tai. Tai va, bandom dėliotis dabar mes šitą reikalą, kurį minėjau pradžioj. Kodėl skaičiuoju, kada skaičiuoju ir ką iš to turiu apibendrintai. Apibendrintai toksai, kad būtų paprastintas bendras vaizdas, o po to matysim, kiek ten kiekvieną tą momentėlį giliau pasinagrinėsim. Šiandien irgi pasistengsiu neužsikabliuoti, nes esu toks biškį pastebėjot pasakorius, pagaunu mintį kažkokią, galiu išsiplėsti tenai iki valandos bėgi pasakoti ne apie tai, apie ką planavau. Ok, konkretizuojus, susikaupiu, nes planą neturiu ir bandau daugmaž sklandžiai ir kuo trumpiau sudėlioti tuos momentus. Taip, pradėsim dabar nuo to. Kaip ir dauguma bitininkų, ko gero, manyčiau, kad didžioji dauguma tų bitininkėlių ir bitininkukų galvoja, taip, kad sezonas, bičių sezonas prasideda pavasarį, po apsilakiojimo. Aš irgi taip galvojau savo laiku, bet dabar manau, kad bičių sezonas prasideda nuo šeimos suruošimo žiemai. Paišau čia tokią kaip schemutę. Tai būtų pirmas taškas – suruošimas žiemai. Kodėl būtent čia, manau, yra ta pati pradžia. Nes būtent čia mes suruošiam tas bites, kurios žiemos gyvens per žiemą ir bus mūsų pačios pirmosios bitės jau po naujųjų metų. Ta, kaip mes įsivaizduojam sezono pradžioje toje, kai vyksta tas mūsų apsilakiojimas, tai būtų antras taškas. Apsilakiojimas. Kaip toliau ta vyksta raida šeimos? Tai
po apsilakiojimo, va ten, kaip minėjau, man atrodo, filmuke ten, kur apie lizdo plėtimą, ko gero, pasakiau. Apsilakiojimas yra toks kaip trigeris šeimai, kad jau jeigu bus ir šalta, jinai nebesispaus į tokį pilnavertį tą žiemojimo kamuolį, nes jau bitės yra išsituštinusios, jos nebeįsitempusios, jau pradeda viskas pavasarinį gyvenimą, tiesiog nuo situacijos gamtoj ir avily priklausys tai, kiek tas gyvenimas bus intensyvus. Tai va. Po apsilakiojimo šeima pradeda auginti pirmąją kartą, atsiranda periukai. Ir yra trečias taškas, tai būtų trečias taškas, tai yra, kaip čia suformuoti, pirmosios tos užaugintos jau konkrečiais metais bičių kartos bitučių tapimas bitėmis maitintojomis pieneliu, būtent pieneliu. Aplink pienelį bičių šeimoje viskas sukas, tai kai dažnai, kai sakau bitė maitintoja, tai turiu būtent tą tarpsnį antroji savaitė po išsiritimo, kai bitutė gamina bičių pienelį ir juo maitina periukus, lervutes, tas, kurioms tas pienelis reikalingas. Tai va, pirmoji karta tampa maitintojom, pasižymėkim. Pirmoji. Maitintojomis. Dabar nuo apsilakiojimo iki to trečio taško tai prabėga 35 dienos. 35 dienos tai yra 5 savaitės, 5 x 7 lygu 35 dienos. Bičių šeimoje viskas labai gražiai dėliojasi savaitėmis, nes vien tas ciklas nuo kiaušinėlio padėjimo iki bitutės įsiritimo yra 21 diena, tai yra 3 savaitės. Tai labai gražiai viskas susistekina, gali dėliotis tiek darbai, tiek visi kiti skaičiavimai savaitėmis. Tai tas vadinamas savaitgalių bitininkas visai toks logiškas dalykas. Aš savo tą sistemą čia, kai dėliojaus, tai irgi dėliojaus taip, galvodamas apie tai, kad bitininkauju tik savaitgalius. Iš tiesų tai nėra tiesa, nes aviliai prie namų, tai aš ten įlendu dažnai. Įlendu dažnai ne dėl to, kad tai būtų būtina, aš tiesiog daug stebėjimų atlieku, visokių eksperimentų, bandymų, patikrinimų tam tikrų teiginių ir visa kita. Tik dėl to. Tai va, 35 dienos iki šito taško. Toliau šeima vystosi. Čia jau tapus pirmosios kartos bitutėms maitintojomis, jau jos pradeda maitinti periukus ir skaitome, kad auginama antroji karta. Šitas tarpsnis trunka 21 dieną. 3 x 7 lygu 21 dieną. Ir turim 4 tašką. Kaip jį galim pavadinti? Konkretaus pavadinimo negaliu skirti, tiesiog turim tokį tašką, būtent 56 dienos po apsilakiojimo, kuris yra irgi svarbus, nes po šito taško išlieka spiečius. Spietimas. Tai tokia yra pavasarinė raida. O pavadinti negaliu konkrečiai kažkaip iš šito 4 taško, nes vėlgi įvyks, neįvyks. Kaip greitai įvyks tas spietimas, labai priklauso, kokia šeima buvo čia, išėjo žiemoti, kaip jinai peržiemojo, kaip jinai vystėsi šičia. Nuo to, kaip vystys šičia, priklauso, į ką jį pavirto šičia ir visi kiti dalykai. Ir toks yra. Tokia būtų ta mūsų gyvatėlė. 1, 2, 3, 4. Bandau kažkiek padetalizuoti dabar, ką kuriam taške skaičiuoju ir
kaip tai interpretuoju. Kiek įmanoma pasistengsiu apibendrintai ir supaprastinti. Suruošimas žiemai. Visada prieš ruošdamas žiemai skaičiuoju, kiek yra perų. Tiek, kiek randu tam tikrų momentų tų periukų, tiek yra būsimų žiemos, tikrų žiemos bitukų. Optimaliausias variantas būtų šitam taške turėti bent jau 2 kg periukuose. Vadinasi, kad žiemos būtent 2 kg bičių arba 20 000 vienetų. Būtent toks kiekis yra pajėgus, jeigu taip galima įsireikšti, peržiemot bet kokią ten žiemą, ilgą, trumpesnę, šaltą, permainingesnę. Būtent toks kiekis yra pajėgus susikurti savo komfortišką aplinką, komfortiškas žiemojimo sąlygas ir sėkmingai peržiemoti. Toks saugus, minimalus kiekis. Tai šičia ruošdamas žiemoti ieškau ir skaičiuoju būtent tiek periukų, kad būtų. Toks yra mano tikslas. Arba stengiuosi užsiauginti tiek tų periukų tam reikiamam momentui, kad būtų bent jau tiek. Kaip tą visą darau, atkeliausim dar eigoj metų. Apsilakiojimas. Apsilakiojimo momentu ten tų periukų nesuskaičiuosi, netgi jeigu ten laisvėje esantį motinėlę, kas neizoliuoja žiemai, ten kažkokį ir turi tą lopinėlį, ten niekas jau netrauks ir nežiūrės ir tai reikšmės net neturės. Tai čia jau bitininkas vizualiai įsivertina pagal galimybės, nes kaip parodžiau, ką po apsilakiojimo darau, vis tiek bent iš viršaus tą šeimelę pamatai, įsivertina pagal galimybės, pagal savo supratimą, kaip tą padaryti. Irgi galima būtų įsiplėsti, bet čia vėlgi nuklyščiau iš šono, tai nesiplėsiu. Įsivertina, ar tikrai sėkmingai peržiemoja tą būtent 2 kg palikta žiemoti šeima, ar tikrai čia yra 2 kg. Tarkim, 2 kg ir peržiemoja, įsivertinus, tai būtų 100% peržiemojimas, labai liuksiškas. Ne tik, kad peržiemoja ten tų bičių kažkiek, tai ir ten motinėlė greičiausiai galbūt yra, galbūt nėra, bet būtent sėkmė to atsispindi, kokybinė sėkmė to peržiemojimo. Dabar 3 taškas, 1 karta. Ką ir aš skaičiavau, kai būtent šitam taške susiskaičiavus, matom, iki kiek plėsti lizdą, tą lizdą plėsti iš karto visą, laipsniškai, po truputį ar panašiai, visokių tų metodų yra. Čia kas kaip ką bitininkauja, bet būtent tas taškas, šitas 35 dienos po apsilakiojimo ir yra tas taškas, kai pradedame plėsti lizdai. Tai šitam taške irgi susiskaičiuoju perus ir tai būtent, tarkim, šeimai žiemojimui paliktai 2 kg perų, ne perų, ruošiant perų, o žiemojimui palieka 2 kg žiemos bičių. Tikiuosi rasti 1,5, idealių atveju 2 kg periukų tokiai šeimai. Kodėl dabar ne 2 kg ar daugiau tikiuosi rasti, todėl kad sąlygos čia yra sudėtingos, ne visos bitės ir užsiima, kad jos visos gali išmaitinti po vieną, netgi šiek tiek daugiau, sakyčiau, iki 1,5, netgi bitė savo pamainai, ta būtent super bitė žiemos, bet ne visos tik per maitinimu užsiima. Tas kiekis gal ir gali ten tas šilumą sukurti, bet yra kiti darbai, tas lizdo tvarkymas, ruošimas, maisto atsargų atakiavimas, išdėliojimas į reikiamas akutes arčiau perų ir panašiai. Tai ne visas dalyvauja, tai tas kiekis ir nebūna maksimaliai toks pat, kaip tų bičių peržiemojusių kiekis. Plius ir tas motinėlės dislumas, tik tai geriausiu atveju yra augantis, jeigu čia orų sąlygos tinkamos. Ir nepanguojantis, pati motinėlė dar ir šeima neduoda dar neįsibėgėja iki tokio lygio, jeigu bitės
jeigu tai galima įsireikšti, protingos ir, kaip sakant, darbus daro savo atsargą saugią. Tai va, tokiai šeimai šitoj vietoj, va, tikiuosi tokių kiekių. Ir čia jau suskaičiavęs, aš daugmaž įsivertinu, kaip sėkmingai man praėjo šitas tas periodas, kokia šeimos būklė, ar tikrai tos peržiemojusios bitės sveikos, pajėgios, nes jeigu čia smarkiai žemesnis tas rodiklis, tai iškart galvoju, ar aš nepadėjau joms, kažkur kliurkų pridariau, ar kažkas su šeima vis dėlto ne taip ir gerai, kaip atrodė iš pirmo žvilgsnio po peržiemojimo. Trumpai va tiek būtų šitoj vietoj. Nu ir ketvirtas taškas, dar 21 dienai prabėgus, tai būtų tokiai va šeimai 2 kg žiemojusiai šitam ketvirtam taške, kuris artėja jau šiemet. Šiemet tai bus ateinantis savaitgalis 25-26. Tikiuosi rasti 4 kg peruose būsimų bičių iki netgi 6 kg. Kas tai būtų? Koriais galim pasižymėti. Koriais, jeigu tai būtų apie 80 dadanų. Meduviniais tai būtų 16-20 meduvinių. Nu, čia jeigu šeima artėtų link 6 kg, tokia, tai čia jau 2 aukštukų su po 10 meduvinių neužtektų. Turėtų būti jau ir 3 uždėtas prieš tai. Jeigu šičia jau mes matėm, kad kažkas vystosi, šeima lenkia, randam netgi ne 2 kg, o 2,5, tai mes jau čia turim kažkur tai būtinai susiplanuoti momentą, turėdami omeny, kad šita šeima mes ją galim apriboti ir neleisti pasiekti savo maksimumą 6 kg. Nes abu aukštukus tikrai neturės motinėlė galimybės užsėti, net ir fiziškai pajėgdama, nes tose kuriuose dar turės tilpti ir žiedadulkės, ir skystas maistas perams maitinti. Taip, kad dar korpusėlis turėtų jau atsidurti, jeigu čia meduviniai. Nu, dadaniniam vėlgi, jeigu dadaninis susabilis 10 korių, tai jau problemėlė, tai turėtų būti jau bent jau 12. Tokias va tokelės. Šitas skaičius 6 kg, po to dar bendrai paminėsiu. Tai va, tokia būtų toks bazinis orientacinis dydis. Dabar, ar gali būti šeima didesnė žiemoti? Daugiau gali būti žiemos bičių, žinoma gali. Tarkim, labai šaunu ir visiškai įmanomas dalykas paleisti žiemoti 3 kg bičių. Tai čia vat, suruošiant šeimą, turėti 3 kg peruose. Susižymėkim gal ir čionai, kiek tų korių gaunas, 2 kg, tai būtų 4-5 dadanai. Pilni, visur aš, kaip sakau, tasai korys su perais, tai turiu omeny pilnas korys, kaip praeitam video, kur aiškinu, 3/4 kiauro ploto užima perai. Arba 8-10 meduvinių. 3 kg atitinkamai bus jau daugiau, bus 5-6 dadanai. Arba 10-12 meduvinių. Tai va, iš karto galiu ir paminėti, kad tas man duoda šitoj vietoje ir suruošiant šeimą žiemai. Suskaičiavęs tos, kiek būtent tų perų yra, aš iš karto matau, iki kiek spausiu lizdą ir ant kokio dydžio lizde žiemos konkreti šeima. Nes būtent, taip aš ir darau. Jeigu, tarkim, motinėlė izoliuojama žiemai, aš dabar jau perėjau prie nebeizoliavimo, bet iš dalies, nes pas mane dar yra šeimų,
o po kelias motinas yra, tai ten kiti biški dalykai. Tai vat jeigu motina izoliuojama, tada būtent tik tiek ir paliekam, kiek čia vat užsirašiau tų korių. Nedaugiau. Nesvarbu, kad ten to ruošimo metu ten daug tų bičių ir panašiai. Neįsiplėsiu. Tu sezono gale bus tas ruošimas, ten ir pakalbėsiu plačiau. Bet būtent tiek tų korių paliekama, jeigu izoliuojama. Jeigu neizoliuojama, tai dedami papildomi koriai iš kraštų. Tai būtų dadanui 2 papildomi koriai, po 1 iš krašto. Tik tai, kas jau žiemoja tam dadaniniu, visada po 2 kraštinius lizdo korų, iš abiejų pusių ant 2 kraštinių lizdo korų padarykit po 5 skylutes centimetrų diametrų per visą plotį koro, kad žiemą staigiai keičiantis temperatūrom šalant, bitės nuo kraštinių korų galėtų greitai būtent pereiti į kaip link kamulio centras, kad tas kamuolys galėtų susispaust, nes jeigu greitai šąla, būna, kad bitės nebespėja pereiti per viršų, per apačią, tai tiesiog sušąla ir nubyra. Tai va tokie praradimai gaunasi, tai reikia būtinos tos skylutės yra. Gamtoj ten bitės pasidaro, ten kuriai nėra tokios stačiakampiai kaip mūsų sugalvoti, kad mums patogiau būtų, ten yra ir tiltelė, ir skylutės, viskas ten yra. Kažkiek jos ir ant mūsų tų stačiakampių bando pasidaryti kažkur korio apačioje, kažkokią skylutę, kažkur perbėgimus ir panašiai, bent jau tiek pasilengvinti savo gyvenimą, arba ten jeigu kažką išpjojam, tai nebeužstato tos skylutės, palieka, nes patogi šeima yra gyventi. Tai va, toks būtų, šiek tiek paliečiau tą dalykėlį, kad būtent tasai perų kiekio skaičiavimas man padeda nuspręsti, kokio dydžio bus žiemojimo lizdas ir kaip jį organizuoti. Po apsilakiojimo čia labai kažkur neturiu ką papasakoti, tas vizualus įsivertinimas ir tiesiog, kad, žinai, šeima labai gerai peržiemojo, ar šiaip sau. Ir ko tikėtis iš jos. Ar ten skirti papildomai dėmesio, ar tiesiog įprastą dėmesį rodyti, nes jie šauniai peržiemojo, yra pasiruošus vystytis. Po 35 dienų, kai suskaičiuojam pirmosios kartos periukus, mes jau turim įsivaizdavimą, kaip ta šeima vystosi. Ar tasai, tarkim, pirminis įspūdis po apsilakiojimo apie peržiemojimo sėkmę buvo apgaulingas ar ne. Būtent tie skaičiai mums parodo. Galbūt yra kažkokių slaptų problemėlių. Galbūt yra kažkurie mūsų darbai nelaiku padaromi arba nepadaromi kažkurie, kur, tarkim, palankų sezoną. Mes nepastebėjom savo darbuose kažkokiu tai trūkumu ir viskas atrodė lyg okei. Ir lygiai tą patį darom kitą sezoną, kuris yra jau kitokios orų sąlygos. Ir mums jau lyg šeima buvo tokia pat kaip pernai, taip pat peržiemojo, bet viskas vyksta visai kitaip. Čia va toks momentas yra, kad susimastyti galbūt kažkokią tai reikėtų įvesti operaciją ar pakontroliavimą, kuris pagerintų būtent šitą labai svarbią pirmosios kartos auginimo tą vietą. Taip, užsirašom tos kiekius. Čia šaunu, aišku, vėlgi 3 kg susirašom tos kiekius, kad čia peržiemotų. Irgi tie patys 3 kg būtent žiemos bičių. Tada ten dugno nėra, tų krituolių jokių. Pas mane būna, aš nevalau netgi dugnų. Iš tiesų, jau koks 2 ar 3 sezonas, kad čia per to taip priidinėjau. 3 klausis, kad nebereikia tiesiog valyti. Kažkur visi žiūri, kad nėra ką ten valyti, ten kelias tos bitės yra. Ar ten jas spėjo įsinešti per pirmą tą apsilakiojimą dieną, ar ten tiesiog ir nebuvo jų. Labai šauniai. Tai taip, čia 3 kg. Šičia pirmosios kartos mes tokiai šeimai jau galim tikėtis irgi. Kaip kontroliai 2,5-3 kg. Vėlgi galioja tas pats, kad čia pasakoju, kad visus 3 pamaininius
tiem 3 peržiemojusiam kilogramam rast būtų labai šaunu. Tai vadinasi, viskas ok su šeima, bet iš realų yra šiek tiek mažėliau. Dėl kokių priežasčių jau paminėjau. Bet, aišku, yra buvę ir man tokių atvejų, kad būna netgi daugiau negu. Nežymiai, bet, tarkim, čia ką galėtum tikėtis, gal 3,5. Tai būna labai liuksiškai, nustembi gerąją prasme, kad kaip viskas šauniai pavyko, žinai. Ypač jeigu ten tasai pavasaris nebuvo labai toksai dėkingas. Tai pasidžiaugiu, kad ta šeima tikrai tokia maladėc ir aš maladėc, bitininkas. Ir, aišku, tolimesnė prognozė iškart atsiranda, kad su ta šeima viskas gerai ir kad jinai vystysis, į ką vystysis, būtent ir pasižymim čia tą 4 tašką, kad ta šeima gali įsivystyti iki 6 kg jau iš karto. Gal net ir daugiau, kas jau yra 10 dadanų. Negaliu atmesti tokių variantų, nes yra visokių tų bičių, visokių bitininkų, visokių tų situacijų, kaip yra aukso vidurys ir yra kraštutinumai, yra optimalų ir yra nebelabai optimalų, kartais nukreipiai jau į tokias kraštutinumus, kurie iš naudos pasidaro kaip ir nebenauda, o netgi pradeda daryti žalą. Yra tokių momentų, gal kad aptarsim ir bitininkavime. Tai čia būtų 10 dadanų arba 20 tų meduvinių. O gal netgi ir daugiau dar būtų. Jeigu čia mes tikėjomės, kad 2 kg, tai maksimumas būtų 6 kg, tai tokia šeima jau garantuotai, jeigu viskas sėkmingai turi išeiti tos 6 kg. Tie, kad jau tokią šeimą turėdami, šičia rasdami tos 3 kg, iš karto jau galim turėti omeny, kad šitos datos 56 dienos negalim praleisti. Jeigu esam savaitgalio bitininkas, tai turim stebėti orus, kurį tą savaitgalį, ar ten ne šeštadienį, netgi penktadienį prašytis iš darbo, jeigu oras geresnis, kad nuvažiuotų pas bites ir būtent tą šeimą pažiūrėti. Nes šita šeima čia netruks 2 savaičių, jinai gali paleisti orą daugiau negu 3 kg bičių spiečiumi ir kažkas labai apsidžiaugs tom. Nes, tarkim, sugaus tokias spiečių super bičių 3 kg. Tai yra pilnavertė šeima, net ne pilnavertė, geriau negu pilnavertė. Visos bitės gali dirbti lauke, visos bitės ilgaamžės, visos bitės gali siūti korius, visos bitės gali maitinti bičių pieneliu perus. Tai super bitės yra. Tai tokį spiečių pirmalakį pasigavęs 3 kg, tik suleidai į avilį ir iš karto 3 meduvės dedi ir pasišvilpaudamas lauki, kol bus prinešta medaus ir kaip jį išsuksi, neįdėjęs visiškai jokio darbo visą pavasarį, nei praeitų metų vasaros gale ar rudenį, ruošdamas tą šeimą, investuodamas į ją savo laiką ir lėšas. Tokias kelias už tai, kai būna pirmalakiai spiečiai, jeigu didesnį jie ir tokia kaina kartais pasižiūriu skelbimus, kaip būna ir nori jie būna išgraibstami, kad ir kainom tokiom, kur dauguma bitininkų net tų savo šeimų pavasarį tokiam kainom neparduoda. Jie tiesiog atiduoda už kiek sutarė. O su spiečiais tokiais, tai problemų nebūna, tik įdėk skelbimą, tau iš karto paims tą spiečių. Už kokią 70, 80 ar 100 tų euriukų. Tai tokias tokelės čia, bet tos 6 kg. Gal truputuką pasibrėčiau, bet yra tokie, jau kaip ir paplanavimai, tu žinai, kokia ta šeima, į ką jį gali pavirsti, dėliojas jau darbus. Ar gali būti ar kitokia šeima? Gali. 1,5 kg išeina žiemoti. Žiemos bičių. Ruošiant randam 1,5 kg per. Daugumoje, tarkim, literatūros šaltinių jau tas būtų parašyta, kad 15 000 bičių čia jau reikėtų jungti, nes jeigu nėra,
Nu, pas mane tai žiemoja ir žiemoja praktiškai, nu net ne praktiškai, visiškai analogiškai 2 kilogramams, tiems vat baziai ir sėkmingai, tik aišku, galbūt, aš sakau, taip skambės kaip pasigyrimas, bet tiesiog žinau, ką kaip darau, tai dėl to sklandžiai gal ir praeina. Šiaip galbūt nelabai giliai žinant visus niuansus, ko gero gal ir neracionalu būtų rizikuoti dėl to, kad didžią tą šeimą leisti ir ten kaip loterijoje žaisti, kas ten pavyks, ten nepavyks, kas ten gausis. Loterija toks jau dalykas yra, arba džiaugiesi, arba nusivili. Tai vėlgi yra tokie emociniai kraštutinumai, kurie, ne, kaip sakant, jeigu džiaugiesi, tai gyvenimą lyg gražesnį padaro, bet po to, kai nuopuolis būna į kitą pusę, tai tas gyvenimas labai jau net ne pilkas, o juodas pasidaro. Tai nežinau, aš esu šalininkas to, kad nežaisti tų sūpuoklių. Bet pas mane, bent jau toj metodikoje, sėkmingai 1,5 kilogramo peržema. Tiesa, tai ta šeimelė, kur filmuoja šiemet tavo, būtent tą ciklą, be jokių ten savo eksperimentų švarų tokį, kur filmuoju, kad parodytų, tai būtent va tokia šeimelė ir yra kažkas iki 1,5 kilogramo. Tai jinai žiemojo ant 5 dadaninių, arba fakte tai buvo 10 meduvinių pas mane kurių. Tai va, jeigu ten būtų izoliuota motinėlė, tai jinai turėtų žiemuoti ant 3 dadaninių arba 6 meduvinių. Tai čia jau būtų problemėlė tokia, nes kur statyti tą, kaip sakant, izoliatorių, jisai bet kokiu atveju gaunas šiek tiek šoną, nes yra nekartotinis tasai skaičius korių. Tai aš šiaip tokiuose kaip ir nebūdavo izoliuojama pas mane, arba jau čia jau turėtum dėti po vieną papildomą dar iš šono, kad kažkiek centruoti. O dar geriau būtų, jeigu meduviniai, tai būtų, reikia mums 6, ar ne, tai apatiniam aukštukė tai būtų, ir taip nesidalina, apatiniam aukštukė būtų 4, o viršutiniam 3. Tai va, tasai viršutiniam būtų šiek tiek persistumas, bet kad lizdas būtų kaip siaurėjantis. Čia reikėtų papildomų tų dengiamų žemesnių, paskui bendrų uždarytų, taip kažkaip organizuoti tą lizdą, kad būtent kylant, kad motinėlė vis tiek būtų šiluma ir visada būtų bičių, nes kitaip jau atsiranda ta tokia rizika, kad jinai bus kamalio krašte, daug dievė, jeigu tos bitės nebuvo gerai paruoštos ir ten išmirė, ir ten kiek jų liko, nes dauguma kaip ir nesiorientuoja šitoj vietoj, tai ten pražus ir ta motinėlė garantuota. Atsiprašau, vėl įsiplėčiau. Yra čia variantų, kaip ir tą izoliuotą paleisti, bet jau čia kažkam tai nesiūlyčiau tokio kiekio leisti izoliuojant žaistus ir ten rizikuoti žaisti tą loteriją. Tai geriau jau būtų tokį kiekį neizoliuotą leisti ir duoti dar po tą iš kraštų po vieną tą kolorį. Tai būtų dar 4, tai būtų 10 meduvinių, viršuje apačioje po 1, 4 vienetai. Arba 5 dadaniniai, kuriai vėlgi skylutės būtinai. Taip, dabar apsilakiojama, įsivertinama, ir būtų gerai, kad ten tasai būtų visi peržiemoję, kas jeigu sėkmingai viskas buvo padaryta šičia, taip ir turi vykti. Po šios žiemos tokios išbandymų buvau neramus iš tiesų visą žiemą, bet tai buvo puikiai žiema. Visam tam išsibandymui pasižiūrėjau, kad viskas labai puikiai veikia, tai kaip aš suruošiu tas bitės žiemai, nes, tikrai, taip. Tiesiog net, sakyčiau, netgi geriau tokia žiema, negu kažkokia ten temperatūrų sūpuoklės, kažkokios ten lietus ir dar balažina kas. Tai 1,5 kilogramo apsilakiojimo ir po 35 dienų iš tokios šeimos mes galim tikėtis 0,8, 1 kilogramas bitučių. Čia taip, sakau, biškį pamatyti, galima, aišku, ir to paties 1,5 tikėtis. Bet toks, jau sunkesnis variantas. Nors
sakyčiau, va, tarkim, tą, kur filmuoja šeimelę, ten, jeigu nebūtų tokios staigmenos, kad labai daug ten, kaip matėte, liko pas mane tų akiuoto žiemos maisto ir motinėlė nebeturėjo kur tiesiog dėti fiziškai, tai ten galbūt būtų buvę ir ne 4 tie koriukai, kas yra apie kilogramą perų, bet ten dar vienas koriukas, kad ir nepilnas tų perų, tai būtų kilogramas su biškučiu, tai būtų iš viso labai šaunu. Tai va, šitoj vietoj tokie šeimeliai tokie būtų galbūt skaičiukai. O 4 tam taške, kai jau šeima turėtų eiti link spėtimo, tai būtų 2-3 kilogramai peruose, kas būtų 4-6 pilni tadanai. Arba 8-12 pilnų meduvinių. Tokie vat kiekiai. Tai va. Dabar ką tai, jau šiek tiek kaip ir užsiminiau šitoj vietoj, tas įsivertinimas, perus pasiskaičiavimas, ką duoda, kad matai, kaip vystosi šeimos ir į ką jos gali pavirsti, jau gali prognozuoti, jau, jeigu ten kas veda į savo žurnalą kažkokį bitininkavimą, pasižymėti tos dalykus. Ir va šitam va periode 21 dienos iki tos šeimų ruošimosi spiesti, pasidėlioti, jeigu turi didesnį bityną, kad ir mažesnį bityną, pasilyginimus šeimos. Šeimų pasilyginimai vėlgi neįsiplėsiu, čia yra bendrinė tokia tema, daugybė literatūra, kaip tais perais sumainoma, iš kokios šeimos atimama, kokie tie perai. Dažniausiai, aišku, dengtais perais tai būna pastiprinamos silpnesnės šeimos, bet vėlgi čia yra daug niuansų, kuriuos galima nagrinėti, kiek tų perų duoti, nes jeigu tai silpnesniai šeimai, kurie savo kiekiu, taip te gali tik tos 3 koros apšiltinti, čia tie orai tokie kaip šiemet nepalankus, tu įmesi dar vieną plytą, pilną ten iš labai stiprios šeimos atėmęs pilną plytą, ten, tarkim, dadana net tos 600 gramų ten tų peruose, įmesi tai šeimelį, tai silpnai. Čia tie orai tokie šaltai, savus vos apšilta, tai gali tie perai sušalti iš tikrųjų, čia reikia taip protingai pasižiūrėti. Nepulti iš karto galbūt netgi lyginti tų šeimų, čia sulikta data po savaitės, kažkur laipsniškai, dienomis duoti nepilną korį, po truputį, gal per 2 sykius išdalinti. Net tą palyginimą galima ir šitam taške padaryti. Bet šitam taške jau palyginimą daryti tik tai dengtais. Iš stiprių šeimų imti dengtus perus. Ir jeigu skiriat, tai imkite tuos, kurie tuoj risis. Čia vėl stiprės. Pagal dangtelių spalvą ten matosi, kurie vyresni dengti perai, kurie jaunesni ir panašiai. Pasidomėkite, jeigu kam aktualu šiam momentui, vėliau galbūt, kai prieisim kažkokius tos taškus, jei ne šiais metais, kitais metais panarstysim. Tai va, tokie va dalykėliai, kad čia ką mums duoda tasai va įsivertinimas, kad žinom, kas bus šičia, galim jau žinoti, kurias reikia šeimas laikyti ant taikiklio, kad ten va negalim atidėti su priešspėtiminiam kažkokiom priemonėm, plus vat, galim iškart susiplanuoti, ką su kuo pasilyginsim, ne taip random, vat, kai nežinau, kurių su perais, kiek ten tų korių, kiek ten koriuose ten tų perų, vėlgi nežinai tų kiekių ir kaip berods ten video kažkuriam vat ir sakiau, kad gausis taip, kad tu ten skaičiuodamas į korus su perais, o ne perų kiekiai iš silpnesnės į stipresnės, o mes irgi galimas variantas tokia kliurka. Tai bus labai nesmagu. Tai va, bet kai žinai tikslų kiekį, tu žinai, kad būtent iš šita yra stipresnė, ant kiek jinai stipresnė už būtent šitą kitą silpnesnę šeimą, jau gali kažkaip susiplanuoti labai tiksliai tas rotacijas, sukeitimus. Toks va, tas ir dalykas. Tikslumas atsiranda. Tikslumas tiek šeimų raidos pakoregavime, tiek datų pasikoregavime, tiek operacijų susiplanavime, tokie va dalykėliai. Tai va, dabar artėjom prie to 4 taško, kuris yra svarbus dėl spėtimų kontrolės. Ir vėl, tai žinot, nežinot, kokios šeimos yra, tai būtų svarbu. Čia va, šį savaitgalį tai būtų
balandžio 25-26 gaunas berods. 26 kažkaip tai pagal galimybės ir užmesti akį bent jau, kiek kas savaip suprantat, kokios tos šeimos yra ir kad nepadovanot kažkam tų savo bičių, prie kurių jūs dirbot. Nes jau porą savaičių tikrai kažkur atsiras būtent tokių šeimų ar tokių šeimų ir porą savaičių bėgi, tas bus ten iki gegužės pirmam savaitgaliui kokiam, galbūt gal ir anksčiau netgi, ten pietiniuose rajonuose, kur buvo geresnės galbūt orų sąlygos ir motinėlės greičiau čia išėjo į tą savo vidurkį. Virš 2,5 tūkstančių kiaušinėlių parai kokio ir ten sprogsta šeimos, disbalansas bičių maitintojų ir lervučių, kuriom reikia pienelio, vyksta įvykiai ten, kaip berods jau irgi minėjau, 7-12 dienų šeima gali ir išspiest. Tiek va tokių tų mano pakalbėjimų šiandien. O ką mes darom Dūzgėlyne, tai video turbūt bus. Gal net dedaniuką pafilmuosim, ten šiek tiek modifikuotai viskas vyks, nes toks tas avilys ir kažkaip adaptuoti reikia tas visus tokius mano sumanimus. Tai galbūt irgi bus kažkam įdomu. Tiek, kad pas mane motinėlės tam medunešiui izoliuojamas yra, būtent medunešiui jos izoliuojamas yra, bet tuo pačiu tai yra kaip ir priešpiltiminė priemonė. Ir koks to dalyko vienas iš pliusų čia užbėgų už akių, vėlgi ne į šitą temą, kad tarkim sustabdyti spėtimą, izoliuojant motinėlę galima netgi šeimai jau įėjusiai į spėtiminę būseną, netgi turinčiai tų spėtiminių lopšelių. Ir tai netgi būtų visai tinkamas variantas man. Svarbu, kad tie lopšeliai dar nebūtų užakiuoti. Tarkim, iki savaitės amžiaus. Tai lopšeliai motininiai, kuriuos kiti laužo ir bando taip išvengti spėtimą. Tai va, tokia kova pas kažką su vėjo malūnais, o man pagavus tą momentą, tai galbūt netgi pliusas būti. Bitininkystė toks dalykas, labai sutikintis daugybę variantų kūrybai, atsiskleidimui, galimybei padėti bitėms arba joms pakenkti. Tai va, šiam vakarėliui tiek. Pasakėlės pabaiga, tiem, kas klausė, pagarba. Iki.